Labai džiaugiu, kad mes čia visi susirinkę švenčiam kartu Europos bendradarbiavimo per sieną programos atvirų durų dieną. Šiandien susirenka apie 50 visam pasaulyje, visoje Europoje, atsiprašau, apie 50 partnerių. Mūsų pagrindinis aspektas yra tai Klaipėdos universitetas. Dirbdamas kartu programoje su Ventspilio universitetu įgijo visiškai naują galimybę, visiškai naujo, atsidarė pas mus visiškai nauji horizontai. Lietuvos Latvijos bendradarbiavimo programą į mūsų universitetų apie 5 milijonus litų investuoja. Kaip jūs regite mūsų tas laboratorijas, kurias mes patikėme per atvirų durų dieną, taip, jos yra dabar sukomplektuotas naujausia, moderniausia įranga. Čia šiuo metu gali mokytis jau apie 100 studentų vykdyti savo įvairių kursų studijas. Mes dabar per sekančią programą, antrą dalį programos, kurią vadinasi DISCOS programa, kur mes kosminių signalų analizę atliksime. Taip pat sukūrėm naujas darbo vietą, naują prioritetą. Latvija, pavyzdžiui, turi unikalų įrenginį, tai Irpinės radijo teleskopą, kuris žvalgo dangų ir ieško jame naujų objektų, priima kosmoso signalus. Ir labai malonu, kad mes šitoje vietoje pirmą kartą Geouniversiteto praktikai parengsim profesionalius mokslininkus, gebančius tą anteną valdyti nuotoliniu būdu ir išgauti, išvalyti šios signalus, tos signalus perduoti vartotojams visam pasauliu. Labai džiugu, kad finansuojami naujos programos yra bendrai kartu. Dirba 11 jaunų mokslininkų. Labai džiaugiamės, kad šitą mūsų renginį bendrą su Latvijos kolegomis susirinko labai didelis jaunų žmonių būrys, kurie tikimės ateis į mūsų universitetą studijuoti ir studijuos su šitą unikalią aparatūrą. Dėkuoju visiems susirinkusiems už aktyvų dalyvavimą.